skaitmeniniai horizontai. Sveiki, žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš, laidos vedėjas, Lukas Keraitis. Skaitmeniniuose horizontuose kalbame apie technologijų bei interneto naujienas ir tendencijas. Na, o šiandien pakalbėsime apie šiuo metu dažnai girdimą žodį, dažnai kartojimą technologiją, blockchain, kas lietuviškai būtų decentralizuota vieša transakcijų saugojimo sistema. Arba paprasčiau tiesiog blokų grandiniai, bet tikriausiai dar paprasčiau yra tiesiog sakyti blockchain. Tai yra gan naujas pavadinimas, mums dar šiek tiek neįprastas. Ji karts nuo karto yra pavadinima svarbiausia šio amžiaus IT inovacija. Daugiau nei pusė didžiųjų JAV korporacijų svarsto apie šios technologijos pritaikymą savo paslaugoms, o pasak Pasaulio ekonomikos forumo, 10% bendro pasaulio vidaus produkto 2027 metais tikriausiai bus iš blockchain technologijų. Na, šita technologija man pačiam yra sudėtinga. Pažiūrėjus keletą YouTube video apie tai, kaip jinai paaiškinama, yra ne iki galo ją supranti, todėl šiandien studijoje svečiuojasi Audrius Ramoška, IT specialistas, su kurio pamėginsime kartu apkalbėti, kas yra blockchain ir kaip jį veikia. Sveiki, Audriu. Labai diena. Na, okay. Pradėkime turbūt nuo to, ką paminėjau laidos pradžioje. Kaip jūs manot, ar tai iš tiesų yra revoliucinga technologija, kaip dažnai skelbia antraštės, ir kuo ji revoliucinga? Iš esmės taip, aš pilnai pritariu tokiai nuomonei, kad tai yra didelė naujiena IT pasaulyje. Kuo ypatinga, tai iš esminis ir vienas pagrindinis principas, tai yra duomenų bazė ir gebėjimas arba sudarytos sąlygos, sugalvotos sąlygos, kaip į tą duomenų bazę įrašyti, kai žmonės vienas kitų nepasitikė, yra nutolę, įrašyti kažkokią informaciją ir sutarti, kad vienai par kitaip, kad jį yra priimtina, tinkama ir visi gali ją naudotis. Mhm. Ir savaime aišku, būdas, kad ji nebūtų vėliau keičiama, jie manipuliuojama ir taip toliau. Tai iki šiol, iki blockchain technologijos atsiradimo, buvo bandymų, buvo dalys vienos ar kitos sugalvotos, tačiau tokio apibendrinto sprendimo nebuvo. Mhm. Galbūt todėl tai yra sudėtinga suprasti, kad na, duomenų bazės, tai yra tai, kuo naudojamės visi, mums to tikrai visiems reikia, bet na, eiliniam žmogui duomenų bazės jas išmanyti tikrai nėra reikalinga, kad išgyventi. Na, tai pradėkime, kas yra blockchain technologija ir kaip veikia? Iš esmės tai yra, manau, kad kiekvienas interneto vartotojas, nežinantis, kas yra duomenų bazė, jis vis tiek supranta, kad informacija turi būti saugoma kažkur, kai pildo formą sodros kažkokiam paklausimui ar mokesčių inspekcijoje deklaruoja savo metinės pajamas ir teikia tas deklaracijas mokesčių inspekcijai. Ta informacija yra surašoma kažkur tai. Ir natūralu, kad iki šios dienos arba ilgą laiką iki tol, tas surašymas buvo žmonės autentifikuojami, jūs prisijungėt prie mokesčių inspekcijos ir niekas negali prisijungti, net pažintas, pavadinkime taip. Tačiau pasaulyje poreikis yra ir tokių sistemų, kai žmogus nebūtinai turi būti identifikuotas ir autentifikuotas. Kalbame apie elementarius slaptažodžius, ar ne? Galima ir taip sakyti, supaprastintai. Tai, bet nėra aišku, ar yra įrašoma būtent tai, kas iš tikro norima, ar visa bendruomenė, kurie naudojasi ta vieta, kurie kaupiami duomenys, duomenų baze, ar jie nėra manipuliuojama. Tai būtent blockchain technologija ir sugalvojo, teisingiau žmonės sukūrė blockchain technologiją ir sugalvojo, kaip susitarti, kaip įrašyti duomenis, juos išsaugoti ir turėti priimtiną būseną, kad jais nėra manipuliuojama, kad tie duomenys teisingai ir taip toliau, ir taip toliau. Mm. Tai čia toks supaprastintai, labai supaprastintai bendrais principais. Mm. Bet pačiame žodėje yra blokų grandinė. Kur šioje technologijoje yra blokai ir kur yra grandinė? Tai iš esmės, vat, būtent, kai aš pasakau apie tai, kad žmonės deklaruodami jie daro įrašus į duomenų bazę, o tų žmonių yra labai daug,
pavyzdžiui, jau vien mokesčių inspekcijoje daleiskime, tai visa tai yra surašoma, tai blockchain technologijoje lygiai taip pat yra surašoma, bet tam tikro, po tam tikro laiko, po tam tikros apimties tų duomenų įrašų, daromas tam tikras šifravimas, visi sutariama, kad būtent tai, kas buvo įrašyta, yra teisinga, ir daromi kriptografiniai informacijos fiksavimo veiksmai. Galima angliškai žodis, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, daromi visokie hešinimai, kriptografija, ir tada prieš tai buvęs blokas informacijos sujungiamas kriptografiniu algoritmu su sekančiu ir su sekančiu ir su sekančiu. Ir dėka to gaunasi taip, kad yra neįmanoma keisti duomenų, nes jeigu kažkas piktavalis norės pakeisti, modifikuoti duomenis, tas matysis, jis pažeis tą grandinę. Tai va čia būtent ir yra ta taip, idėja. Vienas iš privalumų šios technologijos yra vadinamoji decentralizacija, kadangi na, nėra kažkokio banko ar vieno asmens, kas prižiūri visą sistemą. Tai kaip žinoti, kad tavo, na, sakykime, pavadinkim, pavedimas toj sistemoje, ar kažkaip vienas iš pavyzdžių, kaip galėtų pavedimas, kad jisai saugus, kad jisai yra, ar nejaugi man reikia prisijungti į sistemą ir susirasti tą savo bloką ir patikrinti, aha, jis įvyko. Čia galbūt reikėtų atskirti vartotojo lygį ir technologinį lygį, ta prasme. Tai jeigu kalbėti iš vartotojo pusės, tai vartotojui iš esmės nėra taip... Ir dažnai jis net nematys vienu atveju ar kitu, ar jis naudoja blockchain technologiją, pavyzdžiui, deklaruodamas mokesčius ar ne. Žiūrint iš technologinės pusės, tai taip, tai yra svarbu ir tas visas procesas paremtas taip vadinamu konsensuso susitarimo mechanizmu, kuris irgi matematikų vienaip ar kitai buvo sugalvotas ir prieš istoriją, jeigu aš teisingai pamenu, yra nuo 1982 metais buvo idėja publikuota tyrėjų mokslininkų apie tai, kaip pasiekti susitarimus, kai yra paskirstytas sakykime taip, sprendimų priėmimas. Taigi idėja tikrai nenauja, minėt 82 metai, bet kodėl tik dabar apie tai šnekam? Kokios technologijos leido jai atsirasti blockchain'ui? Iš esmės, kažko ypatingai naujo būtent tą dieną, kažkurią dieną X neatsirado. Tai buvo įvairios technologijos, kaip minėjau, tas pats konsensuso pirmosios idėjos buvo 82 metais, toliau į informacinės technologijas tą konsensuso mechanizmą pritaikė 99 metais vienas iš pirmųjų pritaikymų, bet paskirstytos duomenų bazės ir jos iš vienai par kitaip egzistavo, lygiai taip pat ir tie kriptografiniai mechanizmai jie buvo žinomi, tačiau vieną dieną, lygiai taip pat tų elektroninių pinigų bandymų sukurti irgi buvo, tačiau vieną dieną protingas žmogus ar grupė protingų žmonių, iki šiol nėra aišku, tas vadinamasis Satošis Nakamoto nėra aišku. Na, kas lyg yra įtarimų, kad galbūt Australas vienas žmogus jau, bet dar neįsiaiškino. Nepatvirtina. Ir vat tas žmogus ar ta grupė žmonių, jie vat, būtent tuo metu esamas technologijas, esamus principus technologinius, kriptografijos principus apjungia į vieną sprendimą. Vieną sprendimą, iš esmės elektroninių pinigų sprendimą, kuris suveikė, kuris vadinasi bitcoins, bet bazinė technologija, būtent tas blockchainas, kuris leidžia pasitikėti arba turi mechanizmą, kai visi dalyvaujantis vienu kitu gali pasitikėti, kai išvengiamo arba eliminuojamos galimybės tų pačių pinigų išleisti kelis kartus tuos pačius pinigus. Tai va tos būtent esminės problemos ir buvo išspręstos. Bet kažko ypatingo va tuo metu sugalvota nebuvo. Tai buvo tik agreguota tai, kas buvo tuo metu rinkoje. Klausytojams priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbino Audrių Ramošką, IT specialistą, kalbame apie blockchain technologiją. Na ir ką mes pakalbėjome, iki šiol skamba viskas tikrai neblogai, puiki technologija. Na ir kokie trukdžiai trukdo jai būti mūsų kasdienė technologija, na, naudotis ją bankuose ir visur kitur? Be jokios abejonės, kaip bet kuri nauja technologija, jai reikia laiko. Reikia įdirbio, trūksta specialistų, trūksta žinių,
Specialistų trūkumas yra, na, kalbam apie tai taip pat dažnai, kad nelabai daug žmonių, kas tuo nusimano šitą technologiją. Taip, be jokios abejonės, tai yra nauja, nėra išbandyti, patikrinti visi galimi būdai. Tie pirmieji žmonės, kurie pradėjo, be jokios abejonės, jie turėjo daug gilintis, daug kurti, daug galvoti, daug bandyti. Kažkoks tai progresas yra, bet kaip ir bet kuri nauja technologija, reikia laiko. Mhm. Kokius galėtumėt paminėti pasaulinius pavyzdžius, kuomet ši technologija jau yra pritaikoma? Pirmiausia, tikriausiai paliečia didžiuosius bankus ir visą finansų sritį. Iš esmės taip. Bankai vienaip ar kitaip galbūt jie nelabai priėmė patį Bitcoin kaip pinigą, bet iš kitos pusės jie labai greit suprato, kad ta technologija, kuria remiasi Bitcoin, yra labai naudinga. Ir nu, vienaip ar kitaip tai yra turtingos įmonės paprastai, kurios gali investuoti, turi protingus žmonės dirbančius tose srityse ir jie labai greit pasiskaičiavo ekonominę naudą, ką gali duoti blockchain technologija bankinėje aplinkoje. Ir taip jau, pavyzdžiui, tokia kompanija, gerai žinoma Ripple, ji jau turi produkcinę aplinką paremtą blockchain technologiją tarp bankiniams atsiskaitimams. Tai taip, tai yra naudojama jau. Jie yra lyderiai. O kokias kitas rytis galėtų paliesti blockchainas? Na, nes daugiausiai kalbame apie bankus, apie finansus, bet juk iš esmės kalbame, apie blockchainą, kalbame apie bet kokią technologinę skaitmenizuotus duomenis. Taip, tai pagrindinės mintys yra pakankamai aiškios kryptis ten, kur atsiranda geografiškai paskirstytos poreikis prisijungti prie kažkokių sistemų. Tai pavyzdžiui, valstybės mastu arba tarp valstybinių sistemų mastu arba pavyzdžiui tarp kontinentinių, nes dabar padaryti sistemą, jas integruoti, išsaugoti, pasiekti deramą saugumo lygį yra, sakykime taip, reikia X pinigų. Bet jeigu tokio sprendimo darymui ir įgyvendinimui naudojama technologija, tai kartais blockchain panaudojimas gali būti mažiau negu tas X'as, pavadinkim, tradicinėmis priemonėmis. Tai čia yra, kur galima panaudoti, be jokios abejonės, į valstybiniam sektoriui, įvairūs registrai, gyventojų registrai, automobilių registrai, įvairūs žemės kadastro ir jau kai kuriuose valstybėse, man berods, jeigu teisingai paminu, ir Švedijos vyriausybė jau nusprendė, kad žemės kadastras bus naudojamas, žemės kadastra naudojamas blockchain technologijos. Kaip įsivaizduojat, kokioje srityje Lietuvoje tai greičiausiai bus pritaikyta, kokiuose galėtų būti pritaikyta? Atvirai pasakius, nežinau, bet pavyzdžiui, aš tikiu, arba sakykime, darau prielaidą, kad vienas iš pirmųjų galbūt bus Lietuvos bankas. Nes jie yra labai aktyvus, kas džiugina mane kaip IT žmogų. Jie remia ir viešai deklaruoja finansinio fintech, taip vadinamo, sektoriaus palaikymą jaunų kompanijų, inovatyvių produktų. Ir jie dirba tą linkmę. Taip yra ir viešai tas žinoma. Tai aš manau, kad sakykime taip, darau prielaidą, kad greičiausiai kažkas bus susijęs su Lietuvos banku. Ar tai bus, pamatysim. Mm. Taip pat kalbėjome apie saugumą. Ši technologija, na, jinai ir turi savo saugumo ir pliusų, ir minusų. Galbūt galėtumėt papasakoti, kaip yra. Iš vartotojo pusės, kaip suprantu, tai yra daug saugiau, bet vis tiek technologija nėra apsaugota absoliučiai nuo įsilaužimų. Be jokios abejonės, kad taip nėra, bet iš esmės, tendencija saugumo, aš manau, tokia mano nuomonė, aš manau, kad yra tokia tendencija, kad kuo toliau pačiam vartotojui tas saugumo matomumas, jis turi būti mažėti, technologiškai saugumo sprendimai jie turi bus sudėtingesni, jų bus daugiau, bet iš vartotojo pusės jie turės būti paprastesni, galbūt nematomi, pavadinkim taip, nes jeigu tas sudėtingumas bus vartotojui matomas, kaip pavyzdžiui dabar prisijungti prie banko, tu gali turėti kodų generatorių, ten elektroninį parašą, dabar bankai dar išleido savo programėlę, ir jeigu tu turi taip susiklostę sąskaitas trijose bankuose,
tai yra šioks toks košmaras turėti eilę slaptažodžių, juos saugoti ir taip toliau. Tai aš manau, kad tendencija, kad vartotojų supaprastinti ir tokios technologijos kaip akių rainelės nuskaitimas ar piršto ant spaudų panaudojimas, jos skinasi kelią, bet iš technologinės pusės visa ta saugumo sistema jį sudėtingėja, jį darosi labiau komplikuota, skiriama daugiau pinigų, investicijų, nes saugumas vis... Pirmiausia. Bet iš vartotojo pusės sakėt, kad vartotojas gali net nesuprasti, kad vieną dieną naudojosi paprasta duomenų saugojimo sistema, o paskui naudojosi blockchain. Tai kaip vartotojo sąsaja pasikeistų? Ar dingtų, na čia aišku ir spekuliacija, kol kas tik tai gali būti, bet kas pakeistų vartotojui, kas jam būtų paprasčiau? Manau, kad sunku atsakyti detaliai šitą klausimą. Iš esmės, kūrėjai, tie, kurie kūrė programas, nesvarbu, ar jos remiasi blockchain technologija ar ne blockchain technologija, jie skiria daug dėmesio tai vadinamai vartotojo patirčiai, kad jam būtų patogu, kad viskas vyktų sklandžiai ir visiškai nėra svarbu, kas už tos vartotojo sąsajos ar tos vartotojo patirties yra ar blockchain technologija ar kažkas kitas. Tai aš manau, kad sėkmingi sprendimai, sėkmingos sistemos bus tos, kurios bus žmonėms, paprastiems vartotojams kuo paprastesnės. Bet iš patirties galiu pasakyti, kad padaryti gerą, naudojamą, lengvą sistemą, viskas, kas yra nematoma vartotojui, yra sudėtingesnis dalykas ir jis sudėtingėja. Lygiai taip pat su to blockchain. Laidos pradžioje minėjome, kad ko šiai technologijai tikrai reikia, tai yra laikas. Kaip mano, kiek laiko reikia, kad ši technologija paplistų? Ar tai yra 10, 15 ar 20 metų? Nežinau tikslaus atsakymo, bet tikrai manau, kad greičiau negu per 10 metų mes daug kur, nu, gal nematysim, bet specialistai žinos, kad va ten ar ten ar ten naudojama. Bet iš kitos pusės, kas tai yra labai paplitę arba mažai paplitę. Aš manau, kad taip, nereikės laukti 10 metų, kai pavyzdžių bus pakankamai. Vilniuje vyksta blockchaino klubo susitikimai, kur žmonės kalbasi apie šią technologiją. Galbūt galite papasakoti šiek tiek apie tą bendruomenę ir kaip jinai bendradarbiauja? Tai dar tik bandymai Lietuvoje. Mes Lietuvoje esame šiek tiek uždari. Yra noras surinkti tuos žmonės, kurie vienaip ar kitaip domisi tomis technologijomis ir dalintis tą patirtimį. Ne kauptis pas save žinias ir galvoti, kad aš esu pats protingiausias, bet ateiti ir bendruomeniai duoti kažką. Visų pirma, duoti, pasidalinti, mokytis ir taip toliau. Ir, sakykim, labai visiems žinoma yra aštri situacija su specialistais, aplamai programuotojais, IT specialistais, tai blockchain technologijose tai yra dar sudėtingesnė situacija ir tos jau lietuviškos kompanijos, kurios jau dirba arba jau planuoja, ką jie darys su blockchain technologijomis, natūralu, kad jie jau galvoja apie specialistų ruošimą, galvoja apie mokymus, galvoja apie tai, kaip susikurti tinkamus darbuotojus susirasti. Specialistai čia pirmiausia būtų programuotojai, ar ne? Programuotojai, kas dar žinias jie turi žinoti? Programavimo kriptologijos? Pačios technologijos, nes taip, yra ta programavimo kalba, ten ar Go language, ar JavaScript, ar Python, bet vis tiek tu turi suprasti, kas veikia, kaip veikia. Saugumo, tie kriptografijos dalykai yra svarbus, kas iki šiol buvo, sakykime, pakankamai retas atvejis, jeigu tu nesusijęs su saugumu. Blockchain technologija, apie ją šiandien laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbėjome su Audriumi Ramoška, IT specialistu. Na, šiek tiek pavyko mums ją paglidenti, tai tikrai nėra lengva tema, iš vartotojo pusės ją suprasti tikrai nėra paprasta, ar ne? Ačiū Jums, kad labai, kad padėjote ją mums geriau suprasti. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite Žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime jau kitą savaitę. Ačiū už pokalbį ir iki. Visų geriausio. Jūs klausotės Žinių radio.